Alytiškiai yra pamėgę šias mankštas prie Dailidės mažojo ežerėlio. Sportuojame kiekvieną antradienį, ketvirtadienį, 8:30 prasideda mankštos mūsų. Tai jau 10 metų organizuojamos yra mankštos, bet jau treti metai iš eilės vyksta intensyviai. Šiais metais yra aktyviausi metai. Susirinkę daugiausiai buvo žmonių 26. Žmonės tikrai nebijo karšto oro, nebijo, turime šiais metais ir 3 vaikinus, kurie sportuoja. Gerai, puikiai. Viskas patogu, gerai. Va, su dviračiu atvažiuojam, namo parvažiuojam, mankštinamės. Jaučiamės gerai, sveikai. Ar pirmi metai čia prie Dailidės? Ne, pirmi. Tai kas čia jūs taip paskatino, pasikalbino? Kas, nu, praeidamas pamačiau mankštinasi ir aš atėjau, priimė malonę ir puiku. Tiesiog ieškau sveikatos, vadovaujuosi išminčių posakiu, sveik, veik, eik, taigi judėti reikia. Ir be galo esu dėkinga sveikatos biurui, kad va, visą šitą organizuoja, tokių veiklų jos čia sumasto, kad be galo smagu ir žygiai, ir mankštos, ir visokios veiklos, kad tik eik ir daryk. Iš tikrųjų, į mankštą ateina dauguma senjorų, bet būna ir įvairaus amžiaus gyventojų, nes mankštos ir skirtos įvairaus amžiaus grupės gyventojams. Tai visą laiką mankštelę pradedam apšilimu, kad apšildyt raumenukus, o mankštelės būna kiekvieną kartą ir įvairios. Tai prasideda nuo tempimo pratimų, būna ištvermės pratimų, jėgos pratimų, pastiprinti raumenukams, o turim tokią ir taisyklę, kad kiekvienas darom teisingai, darom tiek, kiek pajėgiam, neverčiam ir kad stengiamės, kad kiekvienas mūsų sportininkas išeitų patenkintas šią mankštelę. Tikrai rekomenduoju netingėti, ežerėlis, vėjelis, gaivu, grynas oras ir tikrai grynam ore sportas, tai yra, kad suteikia tiesiog laimės, džiaugsmo ir pakrauna visai dienai nuotaikos ir jėgų. Ponė Terese, ką jums reiškia rytinės mankštos? Oi, visas gyvenimas. Ankstyvas rytas, prasėjimas, prasimaudimas. Sveikata, sportas, sveikata. Jeigu šitam biurui 12 metų, tai aš čia sportuoju 10 metų. Oho, tai jūs jau veteranė. Nu, čia pasakys. Ką patartumėte tiems, kurie galbūt tingi išlipti iš lovos ir ateiti prie Dailidės antradieniais, ketvirtadieniais? Žinokit, mano vienos draugės, jos nesportuoja, jos nori sirgti. Jos serga, jos guli, jos miega, serga. Aš jas kalbinu, mano metu nieks su manim neina. Arba jaunesnės, arba dar vyresnės. Kurios mėgsta sportą. Nu, negulėkit, sportuokit, būsit sveiki ir laimingi.